Graži spalio diena, už borto 10 laipsnių šilumos, dėdės startuoja naujų maršrutų. Padarytas naujas takas, jis labai puikiai padarytas. Ežerėlis mažas, bet žuvintas, net šiomu yra. Aukšlių žalos. Vienas pilietis sėdžiu žvejoja. Kap kimba? Nieko gero. Nieko gero. Aišku. Пристатите. Да.
kitoj pusėj sporto centras su baseinu puikiu, tris pirtis, baseinas. Варом толял. Опа. И с двирочи сейчас могу вожать. И в окаре посевайчик. Да, уж мы не вайчик в окаре. Vaikai mankštynasi per fizinį pamoką. Va. Тренажерой высокявши. Че гали рымчал после манкстинт. Арбо спранду насукт. Это чаваю и ракет. Продолжение следует...
čia vaikam žaidimo aikštelės. Kaip čia reikia žaisti, aš jau ir nežinau. Dar nestipriai suvaikėjęs. Čia gali paramantuoti dviračių orudą, pūsti internetas ir dar kažko čia pridėti. Taip, labus maršrutas ir baigtas aplink Karloniškis ežerą. Išbandžiau, dapūtėjau orų, veikė puikiai. Yra 12 voltų rezetė. Yra du taškai USB, prijungt kokiu mobilniku, debilniku. Wi-Fi parašyta yra, čia irgi USB. O čia 12 voltų. Kaip automobilinį. Oru daputiu. Čia va pačio yra atsuktuvų raktų. Šokį tokiu dviračiam taisyti. Nu ir kur puikiai, kad tik tai vandalai nepadaryti. Važiuojam toliau. Iki išvažiavimo. Я бы сказал, что здесь я бы сказал.